O kamerą girdi mano? Čia per vasario 14 reikėjo kokie širdelių, žinai, kruolį. Tiudi, va tokių pavaryt. Lietuva. Atsargiai. Žiūrėk, kur eini. O ne į kur žiūri. Citadelė karaliaus Mindaugo taurėje. Svarbiausios kovos metas, į ją stoja Vilniaus Rytas ir Kauno Žalgiris. Numeris 22. Kaip šnekėjom, genialumas paprastukas. Davai. Sėkmės, Paulius. Sėkmės. Ačiū gerai, sėkmės. Good game. Good game. Labas. Jūtas kapitano nedidelio triumfo. Atūrai vienas. Pirmas. Laikimas. Galas. Nieko! Dar vienas toks, dar vienas toks polimas ir įspėjimas, gana. Ne. Rybinis kontaktas. Ir ten, ir čia. Rybinis. Tai ten ir ten viskas jauktas. Tu išluko Lekavičiaus, bet Rytas ir toliau su kamuoliu. Tu Holloway. Gražus persimetimas. Pasimta kamuolį. Jis tik pritrūko šiek tiek jau erdvės, to paskutinio žingsnio šiek tiek. Problemai nugarą. Stovės, tai patūrė, baudo yra, ne? Baudo yra, ne? Treneriai, toj, palaukit. Tik tai begertų, treneriai. Begertų, mes galim pašnekėti. Iškai palaukit. Treneriai, buvo 4 cm su judėjimu. Mes negalim laikyti tokios kriterijos visos rungtynės dėl 4 cm. Aš sutinku, kad 4 cm tai nieko. Ir treneri, jeigu galit, nešaukit per visą tą areną. Nu, supratot, jis su vieną turi. Gerai? Nes prastatot. Gali, jau būtų sveikti, kad sėkti, ne man sėktis. Taip numato viską trim, kai ima įsipriekį, kai įsirinas. Štai ką reiškia patirtis. Ei. Sėk! What's up? Wait, what happened? Guy, the guy was jumping up for the ball. Was shot and you were thrown underneath it. Calm down, brother. He's down. Dead ball, you go underneath him. Okay, take the video and watch it. Get here. Polimo zone. Polimo be vairu, gerai vienas. Aš mačiau, viskas ok. Vienas! Vienas, žiūrėkit, jis prieš pat jį apgavo, ne, jis bandė eiti kamuolį, jį apgavo, jis praėjo, gavo taktum šutim. Tai net kamuolį, neliečia nieko, tai daro baudas specialiai. Dėl to, kad jis tai centras, jis labai lėtas, trener. Jis tai bandė žaisti kamuolį, jis jį pro šoną. Aš manau, kad jis tai nėra. Ranką Lindeilas jau pridėjo, prie Dukiavičių, bet sakau, pensijas man labai trūko. Eima, paklausėjai, žiūrėk, eim, čia. Aš tu pažadu šitą pažiūrėjusią dalyką, ne, bet tu nereik 3 sekundės, gerai, nes jūs net nėra. 3 sekundės maksimum jūsų reikėjo, okei? Okay? Man labai greita.
Teisingai sakai, jis feidavai metais, net šoka atgal ir tu vis... Ne, ne, bet tu vis tiek įeini į jo nusileidimo zoną. Čia vis tiek yra faulas. Jeigu su kojama atsiskiria. Ne, ne, jis šoka atgal. Ta koja ne... Ne, ne, tu šoki į jį. Ne, ne, tikrai atveju. Ar? Ne, ne. 51 numeris. Vakant. Kevičius turi 4 ir jis turi 4. Du žmonės po 4. Penkta turim būti tokia, kad visi būtų aš. Bravo, ponas ir ponai, padėl triukštų! Davai, čia kambekai gali būti, davai. Porą pirmų minučių labai jo. Davai. No, it's fumble. It's a fumble. Yeah, it's fumble. By the rules, yeah. Jorgė, tu įsitikinęs? Absoliučiai, kišo ranką, žaidžiai, ką nežinau. Gėlai, ką? Kodėl, kad pasiuntėjai? Nu, kaip? Baudą tave. Šiame finalo ketvirto turnyre ir nepamatėme, sensacijų neįvyko. Žalgiris buvo vadinamas favoritu. Kokia dabar yra taisyklė? Jeigu ištuštinta sirena, tada gauna techninę varžovų sirenę. Turi būti signalas. Jeigu aš net girdim žiūrėjau, galvoju, kodėl neduoda to finalą, jeigu aš būčiau sutikęs finalą, nes man į lagę buvo lygiai tas pats. Aš turiu tradiciškai, kad vis tiek hibridė. 22 metų karalius Mindaugo taurė baigėsi. Ačiū už dėmesį. Viso gero.